nebėra. Spėjau, kad vanduo buvo apsėmęs jų krepšinio aikštelę potvienio metu. Dabar turi nusikasinėti su kastuvais visą aikštelę. Ateik. Yra rudos, yra patelės, o juodi yra patinai. Kur juodas, va štai juodas yra. Nu, juodas. Biškį prisibijo. Tai patelės yra viršesnis už patinus ir valgo visada pirmos. Tai jau tokį šerite, pirmą pavalgo patelės, o po to atėna patinai. Taip net įsikibusios yra, kad nepaleišiau tik rankos su nagais. Šnypščia gyvatė. So it's baby bo. Ja. Baby bo. Susipažinkit. Baby bo. Mes apsilankėme šitoj saloj, kurioje yra visiškai neįmanoma išbūti dėl karščio. Pasimaudėme pusvalandį ir dabar plauksime į kitą salą, kurioje galėsim pasnorkelinti. Vėl plaukėme į smėlėtą salą. Vaikų netrūksta čia saldainių prašančių. Čia šitoj saloj valgysim pietus ir plaukėsim su kaukiam. Vanduo toks drumzinas, bet žuvis matosi ko puikiausiai. O smėlis tai aš dar nesu tokio karšto matęs. Tai praktiškai, jeigu ilgiau pastovi, gali nudegti kojas iki puslių. Thank you.
Šiandien buvo visai turininga dienelė. Plaukėm iš Nosy Be salos, iš savo viešbučio, į tris skirtingas saleles. Tai pirmoji buvo Nosy Combo, kurioje žiūrėjom tokį kaip gyvūnų parkas. Buvom įėję ir matėm lemūrus, chameleonus, gyvates, vėžlius. Na, iš tikrųjų įdomiai buvo, kad galėjai paliesti tos gyvūnus, pabendrauti su jais. Ir pamatėm vietinių gyvenimą. Beje, Madagaskare vienai moteriai vidutiniškai tenka 5 vaikai. Tai patys suprantat, kokia čia situacija yra. O iš tos salos plaukėm į Sakatiją salą, kurio tiesiog tik pasimaudėm. Ir ten buvo toks smėlėtas gražus krantas ir nebuvo jokio koralinio rifo. Bet buvom tiek perkaitę, kad buvo labai malonu tiesiog pamirkti pusę valandos vandenį. Na ir po tenais plaukėm jau į Tanikelį salą, papietavome ir pasnorkelinom. Tai didžiuliai mūsų nuostabai pamatėm laukiniai gamtoj vėžlius, kurie buvo jūriniai vėžliai, maitinosi. Ir galėjom netgi savo selfius pasidaryti. Aišku, jie ne visada buvo patenkinti mūsų tokio artimo bendravimu, bet labai nesipriešino. Aš manau, tikrai verta 35 eurai už šitą kelionę. Ir apie pusę keturių jau grįžom. Tai va, o saulė jau visai nusileido.